Labas vakaras, sveikinam Dzūkiją su pergale. Dar vienas palaimėjimas mums, bet vaizdas aikšteliai žymiai geresnis negu buvo paskutintas tris rungtynės. Tai turim žingsnis po žingsnio vėl tą susigražinti žaidimą. Gynyba pirmoji pusė ypač džiugino, antroji pusė paleidom Brauną per daug ir gale neužtikrintai sužaidėm. Gale iš tikrųjų prie teigiamo rezultato praleidom tritaškį, kur galima išvengti ir polime labai nesakingai sužaidėm, tai toks trumpas komentaras. Ar tikrai treneriui vaizdas geresnis, nes iš tikrųjų Alytaus Dzūkija žaidė klaikias rungtynes du kėlinius, kas paskutiniu metu jiem nebūdinga, o jūsų komanda iš esmės antroje rungtynių dalyje žaidė kaip visada? Tau geriau žinau. Nu, aš matau, ar jūs sutinkat su tuo? Aš nesutinku su tuo, aš sakau dar kartą, mes sprendžiam savo reikalus ir aš sakau, man ir komandai geresnės rungtynės buvo negu rungtynės su Juventusu vien kovingumo prasme, kad mes taktiškai klaidų darom ar gynyboj, tai faktas. Bet vien tai, kad mes paskutintas tris rungtynės pralaimim vien ant kovos, tai tas mūsų netenkina. Šiandien aš jau mačiau kažkokią kovą, tai tą ir sakau, žaidimas gerėja ir gerės dar. Devynėse buvo tu aukšti kalėmė trūką? Šiek tiek, bet žinot, reikia išėjus į aikštelę priimti geresnius sprendimus, tai treneris renkasi to žaidėjus, kurie priima geresnius sprendimus, bet vėlgi gale, aišku, vėl juos priėmėm prastesnius. Lekūno metimas buvo nesplanuotas, turbūt nereikia sakyti, kad nenorėtum, kad Lekūnas žaistų prieš Jomantą toj situacijai, tai tikrai ne pagal planą. Ir ne vienas toks Lekūno metimas ketvirtam kėlinį, kaip čia jis taip sugalvoja, tokiu momentu tokius metimus mėgti? Tai yra Lekūnas, jis taip sugalvoja. Gerbiamas treneri, trumpą komentarą pasibaigus rungtynėms. For us was a very hard game, just less than 2 days ago we were playing against Neptūnas. Was a tough loss there for us, players left like a lot of energy on the court, and that was really visible at the beginning of the game, that just the energy that we put on the court was not the right one, and like especially first quarter was bad, we didn't start good, we picked up second quarter, unfortunately for us at that time we missed some easy fast break points, some wide open shots. Second half we came out ready, we started much more aggressive, we win really big on boards, and I'm really happy that our players showed the character that they showed in the second half, and I know that was very hard for them, but they showed that they want to win, and I'm really proud about that. Mums tai buvo sunkios rungtynės, nes dvi dienos atgal teko rungtyniauti sunkias rungtynės prieš Klaipėdos Neptūną. Tai buvo sunkus pralaimėjimas. Žaidėjai tose rungtynėse paliko daug energijos ir tai buvo matyti rungtynių pradžioje. Pirmą kėlinį buvo blogas žaidimas, nepataikėm daug atvirų metimų. Antrame pradėjom daug agresyviau, pavyko kova dėl atšokusių kamuolių, parodėm charakterį, esu labai patenkintas komandos žaidimu ir to kaip sužaidė komanda antroje pusė. Kerem Kanter was so poor in offense, what's happening with him? Keremas Kanteris buvo pakankamai prastas pasirodymas polime. For sure it's not that easy how it was at the beginning for him. Other teams are getting ready for him and he has to understand that. And for sure he will not get that many open stuff that he got in that games when other teams didn't know him. Was a bad game of him, but I still believe that he will come back and he will show his best in the next games. Tai nėra paprasta žaisti taip kiekvienose rungtynėse. Varžovai ruošiasi jam ir dabar neleidžia mesti tų laisvų metimų, kokius galėjus išmesti pirmosiuose rungtynėse, kada jis tik taip pasirodė čia. Bet tikimės, kad jisai grįš į žaidimą ir rodys tą žaidimą, kokį rodė iki tol. What about Gediminas Žalonis?
He just started to practice with us, not still 5-on-5. Maybe I hope that after Easter holidays he will start to practice normal with the team. Really, you know, like what happened to him, it's really bad, and he's been out 3 months, so really long time. Hopefully he will be ready in, let's say, maybe, I don't know, maybe 10-14 days. Gediminas Žalalis, jis pradėjo treniruotis, bet dar nežaidžia 5-5 su komanda. Po Velykų treneris tikisi, kad jis pradės žaisti jau pilna jėga treniruotis su komanda. 3 mėnesiai be žaidybinės praktikos yra pakankamai ilgas periodas, bet tikimės, kad per artimiausias 10-14 dienų Gediminas Žalalis grįš į rikiuotę. Thank you and good luck. Coach Yannick Franke was one of the reasons you won tonight, because at the first half Yannick Franke was a top player, but you changed something defending him before the second half. What did you change? We knew before the game that he's a very dangerous player on offense. We committed some mistakes in the first half that we were not supposed to do. Second half we didn't commit that mistakes. He also didn't make the shots that he was making first, but first half was like he made 3 threes, and once he was shooting three free throws when we fouled him. So for sure you don't want to play like that, and that's what we discussed, and we stopped that in the second half. Mes žinojom, kad Nikas Franke yra pavojingas žaidėjas puolime. Antrame kelinyje nebedarėm tų klaidų, kurias darėm pirmoje pusėje, kuomet Janikas pataikė iš 3 tritaškius metimus ir 3 baudas. Mes nenorėjom, kad tai atsitiktų ir antroje žaidimo pusėje, ir mums pavyko jį sustabdyti.